Давай. Не ажнагам. Kojos sulenktos per kelius. Sulenktos per kelius. Nebėgiok ten su to kamuliu. Per kelius sulenktos į tuk. Atsipalaiduok. Tris minutės. Aš, tu daryk, paskui pašnekysi. Davai, davai, davai. Tai ir turi nepaeiti į priekį. Man rankos nereikia. Be rankų, be rankų. Meda ir Vanesa per kelius kojas sulenkit. Neištemkit. Nu, o šitai, o taip, taip, teisingai šalnuolį. O šitai, Vanesa. Darom, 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 darom. Pusantros minutės, ko. Ugdėjau susikaupė. Davai, darom gerai, Ugdiuk. Jo. Rankos ne už nugaros, o šitaip. Gerai. Į priekį neėnam vietų kamulys. Neįtem kojų meda. Sukausti tos kojus. Atpalaiduokit, kūnas atpalaiduotas. Toks net kliuksintis toksai. Tuk, tuk, tuk. Minutė liko, darom, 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 darom. Ne, ne. Aš čia dar. Darom, nestovim. Nieko, mergaitės, berniukai, čia darbas su kamuliu. Pusė minutės, darom. Dabar greičiausiai treniruoti jums bus sekmadienį. Greičiausiai sekmadienį bus. Greičiausiai.